Labas vakaras, bet Safe Lietuvos krepšinio lygos gerbėjai. Labai svarbus mačas, labai svarbios rungtynės mūsų laukia šiandieną. Na, o šį susitikimą mums pristato Rambi. Įsibėgėjo Ranitovičius sezono metu Alytuje, tapo, sakyčiau, šios komandos netgi lyderį ir dabar patvirtino gėlą. Ričiuko geras užtvaras rungtynių pradžioje leidžia kurtis progas komandos draugams. Šia dabar stovėjo tvarkytis gynyboje. Justas yra aštrų žaidėjas vienas prieš vieną. Čia klaida ir jie pabėgėsi greitą polimą. Maslerevičius pasirodė Klaipėdos nepilno penkete. Griciūnas ir Vaidas Šepukaitis. O blokuoja dabar. Niukirkas. Leidžia čia išmesti neblogą. Gailius tarp dviejų varžovų išsaugo kamuolį ir galiausiai pranėręs pelno dar. Du taškus be abejo Dzūkijos gynyba, Niukirkas. Krašta. Čia Lukauskis ir vienintelis žaidėjas, kuris, sakykime, taip traukia dar. Lapeta! Lapeta! Norovo aukų nekliudo, nuo jų minėjiki, bet pražangos nėra. Vaidas Šepukaitis, 2 plus 1. Ravičius. Greita ataka. Kol kas nuskubėti nepavyksta, o čia Benas Griciūnas nesuspėjo vis dėl to. Na dabar būtų buvę visai logiška prasižengti ir gauna tritaškį. Dzūkijos komanda iš naujaus Mineika. Pleikys iš trijų taškų zonos ir Oskaras Pleikys pataiko dabar. Cibulskas ir Pocevičius nežaidė Lietuvos komandoje. Aranitevičius iš toli. Sumažinti šio kelinio metu atsilikimą Lydiškiams, tačiau Deividas Gailius visą tą varžovų triusą. Gailiaus taškai viso šio krepšinio sąskaitoje 14. Mindaugas Lukauskas varžovų atakos. Furmanavičius perėmė kamuolį ir užtektinai dar laiko turi savaime iš polio Lietuvos. Furmanavičius perėmė taškus, laiko Neptūnas. 53 plus 6, Klaipėdos pusėje. Štai labai pakilęs Čepukaitis, rizikingas perdavimas. Leimanas laukia iš klaidos. Du jo taškai. Prieš Leimanį 5 sekundės vėl. Latvijas šiek tiek užsižaidžia su kamuoliu, bet sugeba įkišti perdavimą Griciūnui 4-0. Na, šiaip netaip išsaugo kamuolį Alytus. Praėjus iš 3 taškų zonos, 3 taškai. Per pusę didelė. Ir Niukirkas su kamuoliu prieš jo gėlą. Niukirkas. Jo metimas pro šalį su kamuoliu. Klaipėdos Neptūnas ir klaipėdiečiai išsivežo trapę pergalę iš Alytaus 65. 64 Niukirkas galėjo išplėšti pergalę.